Nu ką, užsiknisau. Kokias 4 valandas turbūt čia žaidžiu. Ten visą kombinaciją bandžiau sujungti. Yra keli variantai, ten nuo kompo priklauso, šitam būtent varikliui nėra nurodyta kaip, nu nėra tiesiog instrukcijos. Tai bandžiau ir taip, ir taip. Esmė, kad vienu variantu tai sunkiai labai kuriasi, backfire, ten tiesiog, kai užsikuria, jau būna viskas gerai. Tada ten įrašai kitą softą, šitam kompe reikia softus perrašyti, kad galėtum keisti konfigūraciją. Žodžiu, tai kita, tai ten iš vis nedirba, kitam tai užsikuria normaliai, ten pakelia apsukas, primėto veleno signalų neteisingų ir tada aišku prišeria ten nesąmonės. Tada kitas būna, užsikuria, viskas dirba, ledas gazuojasi, viskas ok, pašyla, kai apsukos nukrenta žemiau 6000, pyst ir užgęsta, dingsta signalai. Ta prasme, kokie 5 variantai skirtingi yra ir visuose variantuose kažkas negerai. Pasibandžiau dar ten žodžio ir kol kas išvada tokia, kad blogas yra laidas, būtent veleno signalų laidas einantis. Ir jie ten neaišku, kažkaip jie sudubliuoti yra su velenėlio. Dabar aš atskyriau ten veleno ir velenėlio tuos daviklius. Atvesiu naują laidą, ekranuotą, nuo pat daviklio iki keuliuko, kad gautųsi gryną šviežią signalą be jokių trukdžių, nes grynai taip atrodo, kaip trukdžių prisigaudo vienokio ar kitokio atveju. Ir čia nėra tam keuliukė, kad kažkokių filtrų ten signalo, kažką tai rytoj pamatysim dar su tuo laidu padaryti, pakeisti. O čia turim tokį seną, gerą, laiko patikrintą ekranuotą laidą. Žodžiu, lik čia susivedžiau ten keli laidukai dar papildomi, purkštuką pasijungti, ten žodžiu, smulkmenus palyginus čia užsiknisau lembus tais signalais. Na, bandysim pratest drivint, tai kol kas dabar ten būsto nebus visiškai, nes palikta ertmė. Salonas irgi čia nieks nesurinkta, nes aš nežinau, ar ten nepametinės signalų kokių dar čia kažko tai tiesiog be būsto. Tada pajungsim būstą, pažiūrėsim biškį, ar nieko nesidaro papildomai, tada jungsim keuliuką. Nu, tiksliau laptopą, ir žiūrėsim mišinius ten viską. Kažkiek reiks pamapinti, jeigu čia viskas veiks. Gali atsiremti į sabą. Biškiai atsirėmiai. Buferis palinko. Pagazuok! Taigi turime pradinį testo dalyką ir čia reiškia užminam dugną, apsukos ir būstas matosi. Tai manau, čia kažkur tai dugnas numintas. Nu ir praktiškai pradedam nuo beveik 0,2 barų. Kylam, kylam apsukose ir realiai išlaikom tą patį būstą. Vos vos šiaip gal kylasi, ai nu va, vos vos kažkas kyla. Labai nedaug. Bet biškį daugiau pasidarau. Su mišiniais viskas ok, iki kažkur vat 6000 su puse. Aplamai aš papildomai dar nedėjau kuro, kad purkštų iš to purkštuko. Galim mes čia ir padaryt, kad purkštėtų ties aukštesniais ūkės biškį kuro. Nu, esmė, kad originalus kompas iki 0,2 beveik palaiko tą būstą. Kompensuoja dar su kuro. Nes jis map sensorių turi, tai aš daug tiek jisai gal ir matau.
Tai čia padarėm tokią lentelę dar degimų iš lempos, kad tiesiog, kai užpučia biškį jau 0,2, tai porą laipsnių numestų ir paskui, jeigu jau daugiau, tai daugiau numestų, bet aišku, čia daugiau jis nepūs. Lemba, dabar tik pastebėjau, kad čia viskas gerai, čia tiesiog yra ribotkė ties ta vieta. Ir už tai va mišinė čia paliesėja, išjunginėja kur ar kibirštį. Bet jo, reiškia, originalus kompas daruojasi tvarkingai čia su tokiu būstu, tai tikrai nereik čia niekur riebinti. Tai principe ką, praktiškai nieko iš čia nepučia, 0,2, tai čia kaip nieko. Bet vis tiek, nuvarysim ant stendo, prasuksim. Nu gerai, smė, kad viskas veikia, tai galim čia viską surinkti. Ir įrengti kažkur gaugiau ne tarp klyno. Setupas veikia, salonas surinktas. Įsimetim dar gaugiavot. Per vidurį taip kaimiškai, bet veikia. Čia aišku, tus gaugis nereikia, kai tiek pučia. Bet kažką galbūt pamodinsim ateity, kad bent 0,5 pūstų, tai tada bus įdomiau biškiai. Bet šiaip tai jo, kol kas pasidžiaugsim garsu ir pagazdinsim visus. O dabar dar užsimetam spoilerį, kurį pamečiau kažkada tai senai važiuojant atbulas. Užmešim ir vėl būsim kieti. Turime Corolloj cipiančio Passato dirželio efektą. Tai kur galima buvo tikėtis? Žodžiu, reikia varyt. Pabandyt pataisyt. Na, jisai cypauja greičiausiai dėl to, kad jisai peršoko. Bet kai jis peršoko, tai aš tiesiog nekreipiu dėmesio, nes, nu ką žinau, gal jam čia labiau patinka. Bet dabar jau manau, kad greičiausiai peršoko dėl to, kad jisai čia yra siaurintas. Nu, aš jį pat siaurino tiesiog perpjaugiau. Kai kuriuose vietose yra plačiau, tai gali būti, kad ten, kur plačiau, tiesiog ir nustūmė. Nu žodžiu, pabandykim tiesiog jį palygint, kad būtų lygus kraštas, kaip aš tai darysiu. Aišku, kad aš tai darysiu su bulgarkė. Man užvesto variklio tiesiog, pažiūrėsim, kaip tai man pavyks. O tada pabandysim užmest vėl atgal tą juostą arčiau krašto. Ten, kur aš ir norėjau, kad jisai gyventų, ten, kur aš matavau, kad tiesiai eitų, nes dabar jisai tikrai yra skersai. Ir dėl to greičiausiai cypia. Nu žodžiu, pabandom ir sužinosim. Na, pažiūrim, ar dabar cipia ar necipia ir ar dirželį mes ar ne. Taigi šiandienos misija yra pasikeis dirželį, čia šiek tiek trumpesnį paėmėm ir 4 juostų, ne kažkokį karpytą, kur aš ten pritaikiau nuo Passato. Tai galima bus ir įtempti labiau ir kažką su tuo peršokimu daryti, kad tiesiog neprašoktų tas diržas. Nušoko, aišku, greičiausiai, nes šiek tiek reivai kažką aš čia pastačiau, bet žodžiu, kažkaip reikia to išvengti. Ir kas yra įdomu, tai kad kai spaudi gazą tuo momentu, tai dirželis nenušoka. Jisai peršoka tada, kai atleidi gazą. Tai. Ir kitas dalykas, reikėjo suoklį pasidaryti normalų, nes dabar čia jis tiesiog eina į lauką. Tai išsivežu, žodžiu. Įsidėtų štuceriuką, tai nusimsim dangtelį. Na ir viskas, panašu, kad padarėm, ką planavom, dirželio dabar nenumeta, tai bus matyt, praleiksim kaip čia kas, dar padarėm tą soklį, įvedėm į Rugilės giros butelį, kuris sėkmingai alsos, čia kamštelis išimtas,
Žodžiu, veiks setupas tiesiog netaškyščia tepalų berekur. Tai ir dabar, manau, visai būtų variantas pralėktis su dragiu, pažiūrėti, ant kiek geriau važiuoja. Sekantys dalykai, tai reikia išmetimą normaliai padaryti, tada vėl kažkiek tai pagerės. 5 mm vamzdis čia būtų super, nes, ką žodžiu, čia nauja reiks perdaryti. Ta rezonatorių gali būti, kad paliksim, nes, nu, jisai, ta prasme, veikiantis rezonatorius. Tai gali bakelį užmest normalų reiktų. Galvoju, iš tikrųjų, gal pas kažką mėtosi kažkoks nelabai reikalingas išmetimas, būtent 5 mm. Ir gal netgi bakelis koksai irgi gyvas. Smė, kad aš čia noriu biudžetinį kažkokį dalyką padaryti, nu, ta prasme, kad nebrangiai paimt, kad nereiktų naujų pirktų amžių ir bakelių, nu, ar bent jau kažkotais. Dar nusprendžiau sunuobodint biškį šitą korolą, nulupom tuos JDM on the road, nes čia joks čia JDM, ir tuos visos Pride Car Audio, kur čia irgi nėra jokių Pride Car Audio. Stokinė Toyota. Radome šiokį tokį boost lyką. Čia, kur mano tas zaglūškiai padaryta, žodžiu, čia gan stipriai pučia orą, tai kokia 0,1 baro dar turėtų atsirasti iš to. Nu, žodžiu, tai esmė, kad sutvarkysim dabar ir žiūrėsim. Nu, ką bandysim. Kągi mes čia turime, ogi 1.3 varikliukų buvo geriausias laikas 12,3 sekundės iki 100, su 1.6 G6R swapu 10,2 galima sakyti. Na ir su superchargeriu per 9 sekundės, 0,2 bariuko tik taip pučia. Nu, kol kas puikiai, dirželio nepermetė. Važiuoja viską. Na ir dar turime spiruoklės. Magnum Advanced Technology. Anksčiau būdavo tik tai Magnum Technology, dabar jau Advanced. Žodžiu, pačios pigiausios, lėviausios spiruoklės, bet man čia nieko stiprimų ir nereikia. Tai ką mes iš karto darysim, tai jas biškį pripjausim, nes šitos biškį per daug buvo pripjautos ir tiesiog daugiasi į atbainiką, amortiko štokas per ilgas, nu tiesiog stokinis amortikas. Kad būtų, žodžiu, aukso vidurys, reikia šiek tiek mažiau pripjauti ir bus ledas. Nes galas dabar pripjautas ar ten lūžę, neatsimenu. Tai reikia, kad nebūtų džipas kažkoks priekyje. Tai pagal dviejų skaičių nupjovėm lygiai tiek pat, kiek buvo senas, tik tai kad šitos žiauriai susėdę yra. Tai bet tokiu atveju pakils ir pakils, manau, kaip tik ten, kur reikia, nes čia biškį žemiau buvo priekis. Net vienos vijos nebuvo nupjauta, na, aišku, čia jų nedaug yra, bet žodžiu, manau, kad bus ledas. Įgrūskime ir pračekinsim. Užmetim dar šitą bump stopą, kad nedaužytų amortikų, nes čia pirmai lesiai tiesiog į amortiką buvo taškęs tas bump stopas. Nu, pažiūrim, kas čia gavosi. Kiek turime dropo. O, pakilo normaliai. Dar aišku, pakris čia su laiku, bet jo, dabar jau kažkas panašiau į to lygumą. Ir jau galbūt nedaužysime visur atbainiko, kurio nebuvo į amortiką. Aišku, čia išvaizdo stokinis aukštis, bet aš čia būtent to ir norėjau. Gavome mūsų korolsų upgrade'us, tai škyvelis mažesnis, kuris mums suteiks daugiau būsto.
Ir bovas, pats pigiausias iš kiniečių, čia pasiėmėm. Ir principiai jisai veikia būtent taip, kaip man reikia. Tai šiaip jisai yra lievas už tai, kad kailnai sudirbam, čia vakumas šitoje vietoje yra. Ir jisai pastoviai būna atsidaręs. Tai negerai, nes pro čia gali traukti orą paprastoj sistemoj. Bet būtent mano atveju, kur chargeris reikia, kad išpūstų tą orą ir ko jį lengviau išpūstų, kai ramiai važiuojam, kai vakumo sistemo yra, tai čia atidarė, išpūs tą slėgį chargerio ir tiesiog, nu, be reikalo chargeris nepumpuos slėgio ir apkrovos nedarys varikliui ir nezys ten taip, nu, tiesiog be reikalo jam apkrovos nebus tada, kai nereikia. Šiaip dar kas nustebino, kad buvo spiroklytė. Čia tiksliau sudėta dvi spiroklės ir jisai buvo žymiai stipresnės, tai išardžiau, išėmiau stipresnę, palikau silpnesnę ir gaunasi dabar manau visai gerai. Reiks dar aišku pasižiūrėti, ant būsto jisai neatsidarinėja kartais, bet jeigu viskas ok, tai viskas ok. Na ir tiek, tai sekantis video varysim su senu setupu ant dyno. Bus testukų vakaras su išmetimu bei išmetimu, su chargeriu be chargeriu, o paskui sudėsim šitus gyrius. Ir suksim su šitais. Ai, dar išmetimą reiks padaryti, aišku, būtinai. Laimis. Lukas. Mažas tu atrodai.